Kartuota kiek sykių jau gyventi mandagiai, gerbti visų bendruomenės narių privatumą, kilnojo daužė, trankė rakandus be jokio reikalo, pakol su trenksmais siena išgriuvo, tai kantrybės netekęs. Transformeris užėjo pasikalbėti, tas iš buto gretimoje laiptinėje. Mat skambino jam amžinai draugolis Kantas, Imanuelis skundėsi, esą trenksmai, blaško rimtį, susikaupimą ir trukdo kurpti šeštą seriją grynojo proto kritikos. Likęs vienas prie sienos griuvėsių, po kaimyno vizito, vis tiek gūžtelėjo pečiais, prie ko transformeris, tegu į teismą duoda, arba kraustosi į būstą pagal statusą, jei yra kietas grynojo proto kritikos serialų gamintojas.